Ne, nu ką, aš galvoju, ne, čia, žinot, jeigu mes būtum tikrai rinkėsi, tai mes galėjom ir Šiauliam pralaimėti, ir anksčiau žaidėjom prieš tą, tikrai mes norėjom, bent, žinot, nežinau, gal žaidėjai nenorėjo, nes tikrai, aš manau, nepavyko nuteikti žaidėjų, ir tas matėsi nuo pirmos minutės, aš prašiau, kad pirmą kelnį visas atidavę jėgą žaistų, ir matėsi, su kokiam, kaip sakant, akim žaidė Dzūkija ir su kokiam akim mes. Aišku, galima sakyti, suversti ant, žinau, ten nepataikymo viską, bet tikrai visumoj pagrindas, aš manau, buvo toksai, nu, kaip sakant, pralaimėsim, ten šešti, penkti būsim, žinot, aš manau, čia blogas tas dalykas, tas nusiteikimas ir iš jaunimo kažko negali, kaip sakant, reikalauti. Čia viskas priklauso nuo mūsų senelio, jam pradžioj parodė, ypač gynyboj, kad nu, neveikė ta gynyba iš vis realiai. Ten buvo tokių momentų, tik reikėjo noro, tokio truputį įsivedimo. Nu ką, kiek įmetė, laukit? 79, nu aš manau, jau senai Dzūkijai metų 79, aišku, į pirmą pusę 47 įmetė, įsivaizduojat. Net imant į tai, kad 24 jie klaidas padarė, mes 11, įsivaizduokit, mes patį pirmą pusę, 13 taškų atrodo, pagaunam, 3 kamuolius prarandam lygioj vietų. Ir aišku, vienas pagrindinių, tai mes, kai su Dzūkija šnekėjo, kaip sakant, žaizdavom, tai akcentuodom tą dalyką, kova dėl kam. Net gėda sakyti, 25-52. Nu, tai įsivaizduokit, kiek pakartojimų, visko realiai, jie, kaip sakant, atlošė tas klaidas ir dar viršin. Tai čia va tas ir yra noras, matėsi, kaip lipo viską, nu, ką padarysi, žinot. Esam matyt, kad, kaip sakant, seneliai, kurie lyderiai nesužaidžia, neturim išleisti kažko, kad, kaip sakant, nuo solelio, kuris žmogus iššautų. Yra kaip yra, bet aš manau, nu, gal mes vis tiek kaip nors susikaupsim ir nemanau, kad mes būsim kaip tokie, kaip sakant, lengvi varžovai tam pliopė, kad visi kaip ir jau nurašo mumį ten tuose pliopose, bet aš manau, kad mes tikrai bandysim sukurti kažkokią, kaip sakant, nu, nesakyt sensaciją, bet tą kovą, kad, kaip sakant, būtų žiūrovam įdomu žiūrėti. Dar kalbant apie tą kovą dėl atšokusių kamuolių, atrodo reikalingas žmogus Laurynas Birutis gali kovoti dėl kamuolių, kodėl taip neilgai žaidė ir apskritai pastarosiuose rungtynėse sustojęs šiek tiek. Nu, suprantat, jau varžovai realiai, aš jau tada, kaip sakant, po pirmų rungtynių, kai mes šnekėjom, aš prieš šį vaiką, kaip sakant, dar galima į vaikų pavadinti, aišku, kaip dengtis reikia. Neišduosim, bet ir varžovai tą pirmas, antras rungtynės nematė, davė jam daugiau, o dabar pamatė, kaip ten yra. Šiandien ir velnių gavo už tai, kiek sakėm, šnekėjom, kad jis vis dėlto yra jaunas žmogus, jam turi tikslų pasą atiduoti. Ir gal žinot, gal nežinau, tai gal užliuliavo tą pirmos tos rungtynės apie save, dvi rungtynės sužaidė apie save geras. Kaip sakant, gera nuomonė, čia irgi gali visko būti, kad čia atėjau į LKL, čia vaikams sakiau, čia vyrai, čia jums vis tiek, kaip būtų nacionaliniai ir LKL, tai vis dėlto lygiai skiriasi, greičiai skiriasi, gynyba skiriasi ir kur tu ten paduodi, žinot, užsimerkęs, čia nelabai jau paduosi. Tai, nu, aš žiūrėsiu, bet jie mums vis tiek yra svarbu žaidėjai, nors po 10 minučių, vat, be ručką, šiandien galiu pasakyti, vaikis man labai patiko, nes vienu žodžiu stengiasi gynyboje įmetė tą tritaškį, gal kažkur norėjo ten, bet galiu pasakyti, kad šaunuolis tikrai sužaidė gerai, iš vat, kaip pirmose varžybose ten iš vis nežaidė, bet tai ką čia šnekėti? Apie ką mes čia šnekėti? Bet vienu žodžiu, manau, stengsimės sudėti kamerą.